Nieko. Vaiką. Vaiko, vaiko. O kaip čia, šitų, jeigu galima, riebesnį nuimkit. Ne, aš paragau. Aš paragau. Kad neriebus. Ką? Ne. Kad iški riebus, šitų gal. Man kūdesnį. Man tau riebesnį. Kaip? Skanus? Palauk. Skanus, ką palauk? Paragau. Labai skanus. Aušras kolūkiam, kooperatyvam ir Aušras kavinės šašlykai. Kaip sakam, pa šitokias gražias dainas galima ir užkūs, sakau. Paragau. Ir kava skani pas mus. Ir kava? Bet ir kava skani. Labai. Ar tokį dainų pabaigtuvėm? Tai gal aš gersiu kavų, a tu grok. Gerai? Pabaigtuvėm. Oi, tos natys, natys žvainos, ai, juokas tampa dainos, ir tylos nėra mamos, o darbų visos namos, ir tylos nėra mamos, o darbų visos namos, jau kvietelį reikia malti. Viso kaimo mergužėlis, kaip daržalio margos gėlis, pabaigto vėsia smagiai, šokas kukas vykrugiai, pabaigto vėsia smagiai, šokas kukas vykrugiai, jau kvietelį reikia malti. Pasaulyje ne vienos, nei didelės, nei mažos draugijos, kuris susirinkus, brač neįsiskirstytų. Koncertą baigiame.